Sveiki, gerbiami žiūrovai, dabar aš parodysiu, kokį turtą man atsiuntė dėdė iš Kinijos. Ir visi šie daiktai pradėjo į mano namus po lapkričio 11. Ir pirmas daiktas tai yra originalus Xiaomi Mi Band 2 fitneso trekeris, išmanioja apyrankė, išmanusis laikrodis, skirtas žmonėms, kurie sportuoja ar tiesiog nori turėti įdomų laikrodį. Taip pat už $2 iš parduotuvės AliExpress ar Gearbest galima įsigyti ir kamufliažinį skiną. Pats laikrodukas kainuoja apie $20. Čia priklauso, aišku, nuo parduotuvės. Ir coming up next mes turime originales Meizu HD 50 Hi-Fi ausines, kurios kainavo 50 eurų. Ir jos ateina tokiame keise. Ir taip pat mums duodamos originalios instrukcijos, visiems suprantama kinų kalba. Ir taip atrodo pačios ausinės su pakeičiamu kabeliu. Tad einame prie kito siuntinio. Ir tai yra tašiukas su monokumos atvaizdu iš serijos Danganronpa. Ir tašiukas toks paprastas iš AliExpress už 16-17 dolerių, tiksliai nepamenu, bet galbūt pridėsiu kainą vėliau. Tad galiu pasakyti, kad toks labai paprastas tašiukas. Tad tiesiog pereikime prie kito siuntinuko. Ir tai yra irgi tašiukas iš firmos Kauko, už tą pačią kainą beveik. Tik tai jisai atrodo žymiai kokybiškiau. Ir viskas, kas liko, yra paskutinė dėžė, kuri yra labai didelė. Ir toje dėžėje yra dar viena dėžė. Kaip nekeista. Ir atidarę dėžutę mes pamatome ir tai yra Xiaomi Mi Air 13 colių laptopas. Jeigu derėtų sakyti tikslesnį pavadinimą, tai yra Ultrabookas. Vien 8 GB RAM, 256 NVMe SSD, dar vienas slotas SSD ir šitas prietaisas atrodo vat taip. Labai plonas vieno 3 kg svorio kompas. Buvo tik tai man baisu jį sutraiškyti, nes jisai žiauriai lengvas. Ant kitos kompiuterio pusės rašo, kad kompiuteris turi AKG speakerius. Tai yra labai gera garso firma. Ir šį ultrabooką aš paėmiau per kalėdinį seilą, kai iš Honkongo sandėlių kainavo 670 eurų su Express siuntimu. Ir galiu pasakyti, kad aš manau, kad jis yra vertas tų pinigų. Taip pat nereikia pamiršti ir tai, kad inkomplektacija eina USB Type-C kroviklis, kuris pakrauna kompą per greičiau nei pusvalandį. Ir prie jo pridedamas europinis adapteris, jeigu norėsite įkišti į rozetę pakrauti. Ir dabar greitas recapas. Tai va, iš kiniečių parėjo laikrodis, laptopas, tašiukas ir ausinės. Ir ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo aš Miso 13 ir čia buvo mano dėdės iš Kinijos atsiusti siuntiniai.